jokių ypatumų nebus, kadangi jau žaisim per trumpą laiką trečią kartą ir mes žinom, kaip žaidžia Utena, Utena žino, kaip žaidžia mes. Na, aišku, mes dabar šiuo metu geresnės, gal sakyčiau, sportinės formos, negu buvom prieš pusantro mėnesių. Mūsų aktyvumas kitoks, stilius truputėlį žaidimo pasikeitė, mes žaidžiam greitesnį, gal sakyčiau, krepšinį. Na, Utena, aišku, labai pavojinga, mes žiūrėjom ir vakar dienos rungtynės su Lietkabeliu, kada praktiškai buvo laimėtos rungtynės, labai lengvai puola, sakysim, neblogai ginasi, na, tikrai tokia gudri komanda, žinau, Antanas Reika kaip gerą trenerį, kadangi visada prigalvojęs trumpų, gerų kombinacijų, kurios paprastai veikia. Na, nebus lengva, aišku, mes turėsim pirmą kartą šitų rungtynių pranašumą, kadangi žaidžiam namuose, nes perėdės rungtynės žaidžiam pas juos. Na ir žinoma, mes norim laimėti, nėra klausimų, mes namų komanda, mes mūsų tikslai aiškus, tam, kad pasiekti savo tikslus, mes turim surinkti, kas priklauso mum, aišku, namų rungtynių pergalės. Žinau tik, kad nebus lengva. Šiaip mes pasiruošę, dar turim porą treniruočių ir bus pasiruošę kautis. Na, manau, kad šias rungtynės mes gaidų išvysime aikštelėje, kadangi jau treniruojasi antrą savaitę ir pažiūrėsim, aišku, nėra geriausia savo sportinės formos, bet manau, jau žmonės bus yra, dar jų treniruotis, pažiūrėsim, kaip jis jausis ir greičiausiai mes išvysime aikštelėje. Na, jis žaidžia greitai, turi labai gerą žaidėją, sakysim, jis turi tam tikro lygio pagrindinius žaidėjus. Tai jis turi Čepukaitį, penktos pozicijos žaidėją, kuris per pasinius porą metų labai padarė didelę pažangą. Na ir aišku, jis turi neblogą amerikietį žaidėją, tikslą, kuris reguliuoja visą žaidimą, jis greitina, jis stabdo, jis gerai gaudosi taktikos. Na, žodžiu, labai pavojinga komanda, aišku, labai kovinga. Gerai ima kamuolį, greitai bėga, ypač klaidų momentas, jeigu suklysti puolime arba metimas yra per anksti, pagal situaciją, neįmetimo atveju labai greit bėga į priekį ir tokios komandos yra labai pavojingos. Antanas visada išsiskyrė savo smulkiais, sakyčiau, ne kažkokiam ilgom kombinacijom, bet puolimai visada smulkus, kitokie negu visų trenerių, aš nežinau, iš kur jisai semėsi tos išminties. Na, jisai neblogai valdęs filosofiją, moka įtikinti žaidėjus, kad jie turi žaisti gerai, turi žaisti pilną jėgą. Ir kiek mes, kiek žinom, jo karjerą mes matėm ir, sakysim, Šiaulius ilgą laiką, ir Lietuvos rinktinę, kai treniravo, ir tą patį Žalgirį, komandos visada žaisdavo gerai. Aišku, buvo toks atotrūkis, kai jisai dirbo Japonijoje, nu, vėl grįžo, Utena padarė gerą komandą. Na, tai treneris iš tikrųjų žaidės. Na, aišku, vėl norėtume žiūrovų pagalbos, sulaukėme dabar vis daugiau ir vėl norėčiau pakviesti visus į rungtynės, kadangi mums labai svarbios ir Utenai svarbios rungtynės, turėtų būti įdomos, gražios, taip kad prašau visi prieš Velykas ateikit, prieš šventes sėsdami prie stalo ateikit pažiūrėti krepšinį.